Mano vardas yra Tomas, Freefinga, aš darau muziką ir šiuo metu pagrinde darau vien tik muziką su draugeliais ir vienas. Bandom kolektivizuotis visai įvairiai ir geriau menedžiant savo laiką ir daryti visokius projektus. Tai yra klipai, koncertai ir taip toliau. Dalykai, kuriuos aš išmokau apie laiką pastaruoju metu, kad mano laikas dienos pradžioj būna pats efektyviausias. Aš atsikeliu ryte, anksčiau už savo visus naktinius pelėdinius draugelius, ir nuo kokių 8 iki kokių 11 esu žiauriai sharp, viską darau, išrašinėju sąskaitėlės, darau PowerPoint'o prezentacijas, žymiuosi visokius dalykus, kadruotės, vienu žodžiu, esu labiausiai sharp. Ir jausmas per tas 4 valandas yra fokusuoto darbo, fokusuotas darbas ir tavo smegenys dirba gerai, ir tu geri kavytę, viskas yra labai toks, tokio flow aš anksčiau neturėjau. Aš anksčiau būdavau įpratęs dirbti naktį, nes naktį tokia yra mistika apie kūrybą, kad naktį kūryba labiausiai atgimsta ir aš pato apie tai irgi pašnekėsiu, bet dabar rytas yra mano toks kavutės ir darbų metas. 12 valandą, 1 valandą dienos, aš jau būnu padaręs pusę savo dienos darbų, kas yra irgi dar vienas naujas jausmas man. Ir jis yra žiauri, žiauri powerful, nes kiti, tu matai, kaip kažkur juda, kažkokie tai tavo naktiniai, vėlgi, tavo naktiniai draugeliai kažkur atvažiuoja tik tai į ofisą, o tu jau būni susiplanavęs savo dieną, padaręs tuos neįdomius darbus ir turintis tokio būsto, psichologinio būsto ir motivacijos toliau kažką daryti, nes vėlgi grįžtų prie to, kad aš esu muzikantas, o ne verslininkas ir sąskaitėlių išrašinėtojas, tai tos pirmos 4 valandos dienoje jos man kažkokio tai kūrybinio pasitenkinimo dažniausiai netneša. Kadangi 12-13 valandą jau būna viską padaręs, artėja vakaras, atvažiuoja visi draugeliai naktiniai ir mes tada pradedam galvoti, ką toliau daryti? Kūryba. Dienos pabaigoj tu būni šiek tiek gal pavargęs, nusimetęs to savo nuovargis iš tikrųjų numeta nuo tavęs kažkokios tai socialinės visokios kaukės, numeta nuo tavęs kažkokią rutiną, vis mažiau žmonių tave nori pasiekti per socialinės medijas ir susidaro tokia situacija, kad tu jau gali kaip ir atsisėsti prie muzono ir kažką pradėti kurti. Tai vakaras yra metas kūrybai, man asmeniškai, tokiai kūrybai, kur atsiranda naujos idėjos. Nes techniniai kūrybai dienos metas yra labai geras metas, nes tu kaip ir žinai, ką reikia padaryti, tau nėra reikalo sugalvoti kažką naujų idėjų. Naujas idėjas tu pasilieki vakarui. Ir dar vienas dalykas, kurį supratau Berlyne, turėjau tokį kažkokią žiaurę nepagydomą nosies užgulimą, tokį 2 mėnesius, ir naktinį negalėdavau miegot. Ir tada varydavau į studiją ir supratau, kad naktį yra ypatingas metas kūrybai, jeigu sugebi iškęsti tą fizinį aspektą, kad tu esi pavargęs, jeigu visą dieną kažką veikiai, tai naktį sugebėdamas funkcionuoti kažkiek, tu turi absoliučią tylą, nulį kažkokio veiksmo socialiniai medijai, tavęs nieks absoliučiai neliečia ir atrodo, kad net pasaulio garso lygis ir kažkoks tai noizas bendras, kažkoks tai judėjimas, visų skubėjimas, kažkoks sąskaitėlės ir šašinė toliau, visas numažėja. Ir tada tu gali geriau girdėti savo mintis, kas irgi egzistuoja toks dalykas, nu, aš taip supratau, ir gali geriau tas mintis užsirašyti. Tampi labiau gal artimas su kažkokiom tai idėjom arba galiomis jėgomis, kurios kažkur egzistuoja ir tu kaip ir kūryba darydamas, tu esi
toks kaip bokštas, per kurį nusileidžia į žemę tos idėjas. Tai sakau, jeigu esi nepavargęs, arba jeigu netgi esi pavargęs, bet sugebi tą savo nuovargį išnaudoti kūrybiškai, ir tai yra irgi įdirbis, kaip ir visi mūsų kažkokie tai skilcai, tai tada gali labai gerai naktį išnaudoti. Šiaip dabar naktį nieko nekuriu beveik, nes naktį miegu. Dar vienas svarbus dalykas, dirbant su garsu, dėl nakties ir dėl vakaro, ką noriu pasakyti, tai kad mes muzikantai, ar ten garso inžinieriai, muzikos klausytojai netgi, muzikos digeriai aktyvus per dieną praklausantis 5 albumus ar visą dieną klausantis muzikos, yra toks dalykas kaip listener fatigue arba hearing fatigue, tai yra ausų nuovargis. Į dienos galą mūsų klausa susilpnėja, mes tampam labiau pavargę ir garsas mus irgi labai vargina. Tai jeigu mes visą dieną klausom muzikos arba visą dieną esam įsitraukę į muzikinę garsinę veiklą, šansas, kad dienos pabaigoje mes būsim žymiai mažiau imlus tam, žymiai mažiau atidus ir tai, pavyzdžiui, liečia mano darbą kaip ne kūrybinį, bet, pavyzdžiui, mixingo. Dar svarbus dalykas yra polisis ir laisvalaikis. Labai svarbus naujas mano atradimas yra ant viršelio čia pijus yra, ant viršelio knygos, pijus, gražus žiauriai bernas. Pijus mane šiek tiek moko ir mokė ir pasiūlė gal iš tikrųjų netgi, taip sakyčiau, pasidaryti laisvo laiko. Susiplanuoti dieną taip, kad tu dirbi kažkiek valandų ir tu sakai, aš 6 valandą šiandien baigsiu darbą ir pabandysiu atsipalaiduoti arba veikti kažką, kas man patinka. Šitas dalykas yra man eksperimentas, kadangi ką žmonės dirba, labai daug šneka su freelanceriais, o freelancerių darbas yra nesvarbu, kada ryte, dieną, vakare, pam, visą laiką dirbi. Tai man laisvalaikis yra irgi konceptas, kurio aš dar nesuprantu, nes idėjos srūva visą laiką, kažką veiki visą laiką ir tada savo artimiausiam žmonėms arba savo pomėgiams ir savo to laiko tu neturi tokio kokybiško ir fokusuoto laisvalaikių laiko. Ir labiausiai šitą pradėjau jaus, kai pradėjau, kai įėjau į santykius ir pradėjau pastebėti, kad žmogus, kurio dienotvarkė yra labai normali, kuris studijuoja ar dirba, jis nesupranta mano koncepto laiko. Nes mano koncepto laikas, mano laiko konceptas, kad aš visada galiu pasakyti, aš tipo sėdėsiu studijoje iki ryto. Žmogui kitam, kitokį laiko suvokimą dirbant, tai yra sunku suprasti. Ir pradėjau suprasti, kad reikia derintis ne tik dėl kito žmogaus, bet ir dėl savęs. Atsirado daugiau laiko skaityti knygom, kas irgi yra toks svarbus dalykas, bet atrodo antra eilis, jeigu tu tą laiką savo laisvalaikio gali išnaudoti dar darbui, tai kodėl jį, kam ten pažiūrėti filmą arba perskaityti knygą, arba net išeiti pasivaikščiot. Ir jo, tokie tarpai tarp darbo man tapdavo laisvalaikiu, kas pasidarė ilgainiui nežiauriai cool ir nežiauriai sveika. Tai va, tai tas laisvo laiko vis daugiau stengiuosi atrasti. Nesakyčiau, kad esu nei vienam iš šitų dalykų, aš nesu netgi semi-pro, visur esu gana amateur, tai, kaip ir sakiau, čia man tokie atžymus, apie kurias aš mokusi. Dabar, ar yra kokių žmonių, Kaunas čia vis tiek iš jezuitkės? Mes tai mokymės jezuitose. Vienu žodžiu, aš irgi esu iš jezuitkės, bet iš Vilniaus jezuitkės. Ir 11 klasėj vyko tokios rekolekcijos, vadinasi Kairos. Mums pasakojo kapelionas, kad tai yra dievo laikas. Vienu žodžiu, konceptas yra toks. Yra chronos ir yra kairos. Chronos yra laikas, kurį mes matuojam matais, valandomis, minutėmis, dienomis ir viską, ką mes galim pamatuoti. Kairos jezuitkės terminu buvo dievo laikas arba belaikis laikas, kažkoks infinite laikas.
ten per daug nespoilinant, tai ten mes atiduodavom savo laiko matavimo įrenginius ir experiencindavom ten 3 dienas kažkokias taip gilias patirtis. Bet kažkaip galvau šitai prezentacijai besiruošiant, kad grįšiu prie to koncepto, gal ten kažką gero rasiu ir pasirodo, kad šitas konceptas yra nesveikai geras ir nesveikai tinkantis man, nes Kairos iš tikrųjų reiškia kaip čia, momentas veikti. Tas momentas. Momentas šauti. Ir toks šitas konceptas šiuo metu varo mano kūrybą, varo mano galvą. Nu ir pabandysiu papasakot pavyzdžiais, kas tai yra Kairos. Kairos yra Dzeuso jauniausias sūnus, dėl to Kairos momentas gali turėti tikrame panaudojime, praktiniame panaudojime, jis gali turėti labai daug variantų, kuriais ir jūs kiekvieną dieną disponuoja, tik tai gal to nežinot. Tai Kairos, pavyzdžiui, yra tinkamu metu panaudotas kažkoks argumentas. Kai išneki su diskutuojai su kažkuo, ten debatai, kažkas, tai yra tinkamu metu pasakytas ir tinkamu metu išnaudota, pavyzdžiui, nežinau, naujiena kažkokia. Tai BBC žino, išgirdai, kad Trumpas atraukė pajėgas iš Sirijos ir paėmė. Atsirado diskusijai momentas, panaudoja, čia yra Kairos. Kairos irgi yra, kai tu norėjai kažką pasakyt, bet nieko nepasakėjai, tada baigėsi diskusija, tu išėjai iš to pokalbio ir galvoji, blemba, galėjau pasakyti šitą. Čia irgi yra Kairos, tik tai čia yra toks kaip ir nepanaudotas Kairos momentas. Neseniai pradėjau labiau jaust, kad pasiseka pasakyti prikolą tada, kai jam yra vieta, nes anksčiau visai būdavo. Tai dabar comedic timing, tas momentas prikolui irgi yra Kairos. Ir šitą dalyką, jeigu pastebėsit, ant tiek sunku iš tikrųjų yra padaryt, ant tiek draugeliai, kuriuos mes laikom jokingais draugeliais arba kažkokiais šmaikščiais draugeliais, jie šitą turi. Ir tai yra irgi kažkoks tai keistas ir gal netgi neapčiuopiamas būdas, kaip tai išlavinti, aš nežinau, bet tuos žmonės aš žiauriai vertinu, kurie gali tinkamu metu pasakyti bairį, nes tai kaip ir Kairos dar yra ir momentumas, tai yra kažkokie tai pagreitis. Jeigu vienas žmogus pasakys gerą prikolą ir kitas žmogus tęs prikolą ant viršaus, žinot, prikolų kombo gaunasi. Ir tiesiog važiuojam toliau. Spontaniškumas kūryboj, pavyzdžiui. Esu grojęs grupiai Without Letters ir darbas grupiai yra visai kitoks negu darbas būnant solo atlikėjų. Tai kai esi kolektyve, nesvarbu gal netgi ar muzikiniai grupiai, ar brainstorminė prie įmonės kažkokio plano, spontaniškumas ir idėjų, vėlgi tas momentumas, tas pagreitis yra esminis dalykas. Kūrybingas gali būti vienas žmogus, pavyzdžiui, yra 5 žmonės, jeigu vienas žmogus yra kūrybingas, neįmanomas momentumas, nes tas žmogus kaip ir valgys ant savo idėjų ir neatsiranda tas momentas kitiems straikinti, kitiems savo kažkaip tai idėją įkišti. Ir vat tik nuo to statymo ir to spontaniškumo, žinojimo, gebėjimo sujungti visą savo brain power ir panaudoti kažkokią tai tinkamą idėją tinkamu metu yra irgi Kairos. Ir va dabar irgi dirbdamas kolektyve su savo draugais, galvodami apie kažkokią tai ateitį, apie muziką, kaip ją išleisti, apie kitus atlikėjus, apie konsus, mes naudojamės tuo principu ir statom. Tai yra, man atrodo, kol kas, kiek aš žinau, efektyviausias būdas kažką kurti. Dabar aš dar galvojau, kad konkretus pavyzdžiai iš mano asmeninės patirties, iš mano kūrybos labai gerai iliustruotų šitą. Tai pavyzdžiui, tokia daina yra Tumaivais. Atsidarė duris, negaliu įeiti. Tumaivais buvo parašyta labai paprastai. Aš sėdėjau ten kažką Berlyne, parašiau tą dainą. Ne taip, ne iš karto gal, bet šiek tiek per keletą sesijų. Ir
kai mes pradėjom jaust, kad Tumaivas yra gera daina ir kad kažkam parodom, ją parodom vienam, parodom kitam, mes pradėjom jaust, kad pareina mūsų tas Kairos momentas, kad mums reikia padaryti tai dabar, nes vėliau gali to nebūt. Kairos susideda iš keletos aspektų. Pavyzdžiui, su Tumaivais buvo aspektas tas, kad tokio žanro gabalo Lietuvoje arba labai mažai tokių gabalų buvo, arba iš vis nebuvo. Tas gabalas kažkokia tai turi unikumą. Antras dalykas, kad lietuvių kalba tokio žanro irgi nebuvo. Trečias dalykas, kad susiformavo, jau buvo susiformavusi ir ten iš Berlyno, Berlyne sėdėdamas, pamačiau, kad yra jau susiformavusi kritinė masė žmonių, kurie klauso R&B, pradėjo klausyti R&B, hip-hopo, pop muzikos, elektroninės muzikos ir visų hibridų šitų žanrų. Ir tada tu pradedi šitus dalykus line-upinti ir žiūrėti, kad ir šituo aspektu, ir šituo aspektu, ir šituo aspektu šitas gabalas gali paeiti. Tu net nebepasikliauji šiaip subjektyvumu, bet tu pasikliauji, kad jeigu tu jo neišleisi per artimiausius pusę metų, tai šitas gabalas, jisai vis dar yra geras gabalas, bet tau jį reikia išleisti dabar, nes tai turės maximum impact. Kol kažkas kitas to nepadarė, kol kažkas nenulykino, kol tavęs paties neužkniso tas gabalas. Ir mes iš tikrųjų ilgai labai laukiam, kol tą klipą pasidarysim, ten viskas išsitęsė. Buvo ir tai irgi įėjo, kad vasarą mes norėjom išleisti klipą, išleidom ankstyvą rudenį, kas dar buvo šiltas momentas ir manau, kad žiemą išleidus šitą gabalą, jis būtų visai kitaip suėjęs. Pick-up line albumas. Toliau Kairos važiuojam, momentumas, tu-du-du-du-du. Tumaivas išleidžiam, arba bent jau žinom, kad išleisim, kad turim klipą, jaučiam, kad hitina, albumas. Jau aš esu parašęs pusę albumo demo gabalų, turėjau laiko, nes į pirmą albumą tu turi parašyti laiko visą gyvenimą, realiai. Antrą albumą, not so much, antrą albumą tu jau turi kažkada paduoti pagal tai, kad klausytojas jau tikisi kažko iš tavęs, tau kažką reikia atstovėti, atstovauti ir taip toliau. Ir pick-up line aš jau buvau parašęs didelę dalį albumą, bet atsirado momentumas, Tumaivais. Važiuojam, tokio albumo irgi, R&B albumo Lietuvoje nieks nerašė, lietuvių kalba, žinom, kad čia irgi yra svarbus ir man dalykas, ir galbūt tai kritiniai masiai dalykas. Pradedu eiti link to albumo, irgi momentumas. Tas albumas nebūtų išėjęs tada, dabar, nežinau, aš jau girdžiu tokios muzikos aplinkui ir galima diskutuoti, ar kas atsiranda kada ir kaip kas ką influencina, bet manau, kad tam albumui tuo metu reikėjo išeiti. Ir gerai, kad aš jo neužlaikau, nes atlikėjų iš tikrųjų užlaikyti muziką yra labai sudėtingas dalykas. Sakiau, kad albumui buvo sukurtas deadline'as. Deadline'ą susikūriau labai tokį fikcinį ir iš tikrųjų gal netgi nerealų, nerealistišką. Tai pasidariau albumo pristatymo renginį. Neturėdamas dar albumo, sukūriau albumo pristatymo renginį. Ir visus pradėjau į ten kviest, kažką ten teasint. Žiaurus iš tikrųjų būdas. Siūlau tai daryti tik tai labai pasitikint savo jėgomis ir turint arba gerą komandą, arba žinant, kad suspėsi, nes tai reikalauja daug staminus, bet vėlgi, fokusuotas darbas, ta pirma dienos pusė. Tik, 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 tu jau esi parašęs instrumentalus, esi sukūręs, esi kažkiek tai tekstų parašęs, žinai, apie ką gabalai, ir ten išpuola spontaniškų visokių reikalų, kaip ten, pavyzdžiui, antro gelio aš parašiau per vieną vakarą ir viskas, jisai parašai per vieną vakarą, pabaigi ten dar per du vakarus ir jisai atsiduria albume. Irgi Kairos. Atsiranda pirmas jausmas, atsisėdi vakare, esi kažkoks prisikaupęs kažkokių jausmų ir va tada ta daina sulinkina su tavo tą emociją ir jeigu tau pavyksta pagauti per tą pirmą kažkokį tai prisėdimą, per tą pirmą emociją tą dainą, tai yra viskas, tu tą dainą parašiai. Ir reikia iš tikrųjų, mane moko kiti muzikantai, to tokio žiauriai sunkaus, prakaituoto darbo pirmą vakarą, kai ta daina pradeda gimti, kad tu turi padaryti viską, sėdėti iki ryto, bet kad tu kuo daugiau turėtum, kai atsisėsi į antrą sesioną, nes antram sesione tu jau turėsi parašytą dainą ir tu galėsi žiūrėti,
aha, man reikia geriau ją suprodusinti, instrumentus geriau padaryti, bet pati esmė, pati daina jau bus padaryta ir didysis darbas jau bus padarytas. Ir tada tau reiks tik tai tą pabaigti. Irgi, Pijus pasiūlė kažkada į folderį, kuriame laikai savo Abletono projektus ar šiaip ten, tą dainą, susidėti visą moodboardą. Realiai, sėdi prie gabalo, emocija, baim, vestuvės. Buvau savo draugės sesės vestuvėse. Žiauriai daug jausmų, wow, vestuvės yra kažkas insane. Ir tada atsisėdu prie gabalo ir jausmas kažkokių tipo, kažkokio liūdėsio, kažkokio tai džiaugsmo, kažkokio naujos sandaros, pradedi traukti paveikslėlius, visokius soundbaitus, savo balso įrašus, notesus, apie ką tai yra, ir viską dėti į tą krūvą. Į krūvą ir dėti į tą folderį. Kad tu kitą kartą, kai atsidarysi tą folderį, rastum viską, iš ko sudaryta ta emocija ir buvo sudaryta daina pirma. Sakiau, kad yra deadline'ai. Yra vienu žodžiu, geri deadline'ai ir blogi deadline'ai. Geri deadline'ai yra... Tomas turi 50% albumo pick-up line, Tomas sugalvoja, kad reikia parašyti, išleisti pick-up line, jam reikia tik tai supradiusinti instrumentalus. Tomas sėda į studiją, din, baigia instrumentalus, įrašo visus vokalus, bet jis tas dainas turi. Geras deadline'as, blogas deadline'as. Tomas žiauriai nori parašyti albumą, turi 3-4 geras dainas ir jis galvoja, žiauriai, nice conceptas, jėga albumas, galvoju, gal išleisiu sausio mėnesį albumą, 4 dainas turint. Ir keletą instrumentalų. Blogas deadline'as. Kūrybos pušinti, taip agresyviai pušinti kūrybos negalima. Atsiranda, nu, aš sakau savo, negalima. Atsiranda būdas perdegti, jaustis nepilnavertišku, nieko galų gale neparašyti, pradėti dauptinti viską. Deadline'ai. Pasirinkit savo gerus deadline'us arba blogus deadline'us. Ir all in all, laikas yra pinigai, bet vienu žodžiu, nešvaistykit laiko žmonėms, kurie švaistų jūsų laiką, nešvaistykit laiko su žmonėm, kurie yra neįdomus, skirkit laiko savo, mylėkit save. Ačiū.